praėjo 4 valandos ir turim maždaug tokius dalykus, tai biškį išdažiau kol kas viršų, ne viršų, o vidų durateksu. Aišku, tai bus dabar tik tai pirmas sluoksnis. Čia šita detalė, jau Hypex'as įsideda joje ir prisisuka per, kiek čia, 6-10 tvirtinimų į įvorės. Čia teko griovelius tokius daryti, kad subai tiltų, nes norėjosi, kad ir stipru būtų. Tai žodžiu, kol kas dabar yra maždaug taip. Ir kadangi nėra šitas reikalas pats skubiausias, tai dabar taip ir paliekam. Bet na, jau viskas išspręsta, tarpinės, garsiakalbių laidus tiesą reikia padaryti kažkaip, nes vėl problema ta, kad laidai bus čia, o turi ateiti čia. Ir negali kažkur kampe gręš, nes nu, čia va bus laisva, ten bus laisva ir tu bet kur, kaip be pažiūrėsi, tie laidai matysis, tai tikriausiai bandysim kiek įmanoma aukščiau daryti. Jeigu dėžės dugnas bus šita pusė, tai aukščiau ir galbūt per vidurį subo, kad tiek čia nebūtų išlindę, tiek ten nebūtų išlindę, kad būtų kažkaip. Na ir pradėjom bemvo. Tai kol kas viską nusėjimu, galbūt šito nenuimsiu stiprintuvo, nes aš jo kitaip netaip ir neįdėsiu. Bet žodžiu, dabar reikia mums dadėti dar vieną papildomą stiprintuvą ir procą. Tai krosus pasyvius išimiau, žmogus nepatingėjo, labai neblogai išsiklevęs viską. Ir šiaip gerai viskas padaryta ir su ta baffle. Tai va, toliau, ką man tas daro dėžę, atsibodo jau šitą frazį. Gytis, nežinau, prie kompo. Atvežė čia žmogus kolonas, kažkas jam negrojo. Mes esam surinkę filtrus ir čia yra kitas, kur jau viską nusipirkė garsiakalbis, viską tik korpusus reikia pasigaminti, susilietuoti viską, tai buvo blogai, radom ten su fazėm biškį. Blogai tiesiog sujungta. Nu ir kol kas, nežinau, čia vat yra bembo midrange'ai. Žiedus jau atspausdinau. Tai dabar išsiaiškinom truputį daugiau su tais stiprintuvais, kaip kas telpa ir ir greičiausiai, kad šiandien reikės jau pradėti formuoti mido podiumą. Turim bembo podiumus, simetriškai dariau, abudu realiai vienas, kaip pasakyt, kairys yra į keleivio ausį, o dešinys yra į vairuotojo ausį, užsideda tai ten kaip panelės, tik mažas tarpelis. Tai šiaip bandžiau pirmą kartą, nu ne pirmą, antrą, su pagaliukais. Tai gal pliusas yra tas, kad užkirtimus gali pasidaryti, bet kol nesu įvaldęs, čia matosi netgi jie, kol nesu įvaldęs, tai truputį laiko užima man su jais klijuotis, bet bandysiu šitą techniką vis dažniau naudoti, kad jeigu aš jau nesakau, turi privalumų su medžiaga, labai nusitampo kampai, dažnai radiusai pabėga visokie. O su pagaliukais gali užsikirtimus padaryti tiesius iš karto ir nereikia paskui ten tiek daug kraut visko. Tai tokie reikalai dabar
bandysiu vilkt, vėlgi vientiso medžiagos. Lemba beveik gal ir įmanoma, bet nerizikuosiu, aš darysiu greičiausiai įpjovas. Pasižiūrėsiu, atsinešiu medžiagą, atsikirpsiu, persitemsiu taip rankom, pasižiūrėsiu, kaip einasi. Gal ir iš vientiso išeis, bet šiaip jeigu labai labai jau ją draskiais tems, tai darysiu įpjovą ir greičiausiai, kad darysiu čia į apačią, vis tiek šitas dalykas, šita vieta beveik glunda su panelė. Tai matysis tik tai va čia va. O man asmeniškai tai net ir netrukdo. Man patinka visai tas sujungimas. Jeigu jisai gerai gaunasi, tai man jis duoda dar ir kažkokį akcentą. Detalė tampa dar gražesnė. Nu ką, su BMW mes turim kaip ir viską išspręsta jau. Labai gražus oras. Tik tai, kad jau šalta šiandien buvo. Žodžiu, vat aukšto dažniai atrodo taip. Kai kur galima buvo dailesnę liniją padaryti, nu čia kaip ir nieko. Gal va ten toks biškį kampas nefainas, bet žodžiu, vaizdas yra toks. Mikro priešbosiai čia. Buvom apvilkę šitas juosteles ir dėja buvo biškiai per storos, nes automatiškai prasidėjo medžiagėlės, tai paskui ten ant frezo susigalvojom tokį principą, konstrukciją, kaip nuriešti milimetrą juostelės. O, po nakties. Žodžiu, kita pusė irgi atrodo taip. Tai čia dar tie dangteliai turi susidėti. Kol kas dar neturiu magnetukų, bet bendras vaizdas. Nežinau, kiek matysis. Yra toks kontroleris čia pastatytas. Su savininku nutarėm, kad šita vieta jam bus patogiausia, nes ir pasiekti su ranka patogu žiauriai čia. Ir nereikia kažkokių perdarimų, didelių draskimų ir panašiai, nes vis tiek tai yra laikas. Tai kaip su BMW maždaug ir viskas. Gytis išvažiavęs į Oktoberfestą, tai laukiam, kada grįš. Ką liko nedaug laiko iki mūsų susibūrimo. Reikės pajudinti ir tą reikalą. Dabar kol kas įsivaręs vėl savo Volvo. Su Mantu čia truputį rinkom, keitėm dalis. Bagažinė žiauriai stipriai atsidarinėdavo, dantis išmušt gali, tai pasikeičiau amortikus. Tarp kitko vienas buvo, ne vienas, bet abudu įdėti buvo negamykliški, ne Volvo, tai gali būti dėl to ir šaudį. Nu ir čia plastikus apsirinkau. Vairą susirinkau, realiai nedaug jau likę iš detalių tokių visokių. O čia va bėda, tikriausiai dabar eisiu ardytis, nes atšauna rankinėlė yra įlūžus ten truputį ir labai stipriai reikia traukti ir atšoka, prašoka ten dantukai. O stipriai traukti reikia dėl to, kad spina pjauna grybą, jinai kažkokia biškį per standi. Tai galbūt reikia pasikeisti. Ir toliau čia vat reikalas tas perdažytas antrą kartą, tai realiai jau viskas belieka sukti šitą Hypex'ą į plokštę, gaminti viršų, vest laidus subam ir žiūrėt, kas toliau čia gaunasi. Taip, turim mūsų siaubą. Ką mes čia dabar darysim, tai realiai vis tiek yra dar smulkmenų, kurios neišbaigtos, yra tiek salone, tiek gale, galbūt kažkur ventiliatoriai, va tarkim, yra nepajungti. Kol kas, tai pasižiūrėsim, kaip čia kas. Susidūrėm su problema tokia, kad labai ošia mums per garsiakalbius, labai fonas yra toks, žinot, televizoriaus neišjungto, kur baigėsi programa šnipštimas. Tai bandėm šį vakar ir Sound Digital atsijungti, aplamai remote'us atjungiau viską pasižiūrėti, ar kažkas pasikeis. Tai ne, čia yra grynas triukšmas Soundmagų su šitų stiprintuvų. Kaip ten sako, tranzistorių darbas. Tai žodžiu, per daug gainų.
per daug atsukta geinų ir kadangi visi garsiakalbiai yra pajungti be jokių filtrų, be nieko tiesiai, tai jie turi didelį jautrį, tų garsiakalbių daug ir na, aplink tą mašiną taip nemalonu yra truputį. Nėra ten baisiai, kad labai jau ten kažkas neįmanomo, bet nu, mums nepatinka. Tai kokie sprendimai yra? Dabar, aišku, čia tie video vėluoja, jie nėra diena į dieną, tai jūs žiūrėsit jau tikriausiai po renginio, bet pats principas yra, kad šeštadienį pas mus, dabar yra trečiadienis berods, šeštadienį pas mus bus, na, ne renginys, o tiesiog viešas susibūrimas toks, bus eskų mytas. Ir aišku, daug žmoniųgi klausia, tai kaip tas jūsų busas, tai ar groja ar ne, tai pastatysim lauke, paleisim tokią foninę tiesiog priedangą, žinot, ir kad žmonės galėtų pasižiūrėti, pavaikščioti aplinkį ten, tiesiog patyrinėti tą automobilį, vis tiek daug kam įdomu, net ir eskų žmonėm. Ir norim, kad to fono nebūtų. Tai mes pirmiausia pasidarysim taip, kad nusisukam geinus, pasimažinam geinus stipriai. Ten iki pusės kažkur ir derinam sistemą su tokiais variantais, nes vis tiek grosim negarsiai kol kas. Tai mums leis realiai išvengti to triukšmo, nes geinas pamažins stiprinimą tų triukšmų tiesiog. Ir mes, mums signalo lygio iki tam tikros ribos tikrai užteks. Bet iš esmės ateičiai spręsti, tai turim kelis variantus. Pirmas, tai keisti soundmagusą į kažkokį kitą procą, nes jisai turi tiesiog per mažo lygio išėjimus. Jis turi outputę 2 voltus, mums reikia kuo daugiau realiai, nes būna ir daugiau nei 5 net kai kurie procai turi. Bet šitas reikalas mums kainuotų pinigų, vėl naujas kontroleris, vėl problemos. Tai kol kas neaišku su šituo, kaip mes pasielgsim. Aišku, čia viskas priklauso nuo norų ir bet kokiu atveju tai bus įgyvendinama tik tai kitam sezonui. Kadangi sezonas baigėsi, mes nespėjom su šituo automobiliu, turėjom techninių kliūčių. Kitas variantas, dabar kai sumažinsim geinus, šiaip iš esmės SoundMagusas turi vieną durną dalyką, kad jeigu netransliuoji, bet leidi muziką tiesiai per Bluetooth'ą iš bet kokio įrenginio, tarkim telefono, tai jisai labai trūksta signalo lygio irgi iš jo paties, ta prasme būna tikrai norisi dar garso, visur viskas atsukta ir ant telefono, ir ant proco, ir trūksta garso, bet jeigu naudoji, tarkim, RC įėjimus ir išorinį grotuvą kažkokį ar kažką, tai labai labai ženkliai daugiau būna to garso lygio, tai pasibandysim mes su skaitmenos keitikliu, tarkim, ir optiniu signalu. Galbūt tai duos mums daug didesnį lygį ir gal tai bus vienas iš sprendimų laikinų. Ir trečias dalykas, kalbėjau su Mantas Vaidila, yra mūsų draugas, patvarko mums techniką, dažnai stiprintuvus, tai procą, tai vėlką. Sakė, kad ten kažkurioje vietoje vienu žodžiu galima pakeisti rezistorius ir tipo signalo lygis pakyla. Tai pabandysim dabar pasikalbėti, atvažiuos keitis, pasižiūrėsim, turim dar tą seną susprogusį vieną procą, kur aš užtrumpinau ten ir galbūt su keliais eksperimentais pabandysim pakelti tą lygį ir pažiūrėti, kas gaunas. Nes, nu, problema aiški, tiesiog realiai SoundMagus su stiprintuvams trūksta jautrio įėjime, o procesas neturi galimybės tiek daug duoti išėjime. Nu ir viskas, ir mes vis sukeliam gainus ir tada viskas ošia. Darbas vyksta. Ant švabros. Deimantai ten pilva. Daugiau neįsitraukia.